iki eterė vėl visą savaitę. Labai laukta Super LT. Hei, ahoj, aloha visiems. O, su kokiu polėkiu? Ką toks pasisveikinimas reiškia? Vėliau, mielai, suprasti, bet šiaip mane labai pralinksmino Andriaus Mamontovo pokštas. Matai, jis radio centro bene svarbiausia apdovanojama. Plumpt į upę įmetė, plumpt ir bul, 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 bul. Aha, sakyčiau, mūsų scenos vilkas aiškiai parodė savo požiūrį į apdovanojimą. Aha, blum, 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 blum. Kaip lietuviška seks bomba išguldė Holivudą. Amerika, Amerika. Ne, Jogaila, čia Lietuva, čia lietus lyja. Ko tu vėl bandi? Ar bent žinai, kad visa Amerika guli po gražuolės lietuvaitės kojomis? Aha, prajuokinai, po kokios lietuvaitės kojomis Amerika gulėtų, netikiu. Nors gal į kokiame porno filme Lietuvai sugalvo išgarsinti. Vėl nesuprantu, bet aiškinu, jog ta lietuvaitė labai jau seksuali, bet visiškai nuoga nesifilmuoja. Ir dar skandu kalbos, kad jis suka romaną su pačiu Playboy savininku Hefneriu Bo. Oho, stipru. Mes nežinome, ką? Gal tu apie atvarionaitį kalbė? Ai, ne, jį ką tik vaikelį patinka. Ne, mes apie šią seks bombą išgirdome daug vėliau nei Amerikai. Dar gražiau atsiradoma seks bomba. Ji seksuali. Ji karšta pupytė. Ji hipnotizuoja akimis. Ji turi tobulą figūrą. Ji važinėja labai labai prabangių automobilių. Ja į savo namus kviečiasi net pats Playboy tėvas Hugh Hefneris. Ji pozuoja garsiausiems Holivudo fotografams. Ji tikra žvaigždė. Na, o dabar trumpam sugrįžkime iš šios saldžios svajonės į Lietuvą. Kur lietus lyja? Kaunas. Laisvės alėja. Prieš gerus 10 metų šiais Kauno grindiniais bėgiojo ta pati svajonių mergina. Nesitikė, ar ne? Bet Skaila, kurios tikrasis vardas Audronė, tikrų tikriausia lietuvaitė. Ir net dabar, kai ji tapo žinoma Amerikoje ir jos beveik niekas Audronė nevadina, savo internetinėje tvirtovėje ji visiems prisistato aš mergina iš Lietuvos. Kai Lietuvos rytas apie šią gražuolę parašė ir parodė, visi kaip mat puolė komentuoti. Tikėkimės, kad Skaila į pavydėti linkusius tautiečius nekreips dėmesio ir toliau sieks savo užsibrėžtos amerikietiškos svajonės tapti labai žinoma visame pasaulyje. 15 Lietuvą palikusi mergina laikoma klasikinio amerikietiško Playboy žurnalo suformuoto seksualumo simboliu. Šviesūs plaukai, mėlynos akys, didelės krūtis ir ištreniruotas kūnas. Lietuvė praktiškai turi viską, dėl ko vyrai pameta protą. Pikantiškose fotosesijose besifotografuojanti mergina nesureikšmina apsilankimų Playboy viloje, tačiau neneigia, kad būti pakviestai į šiuos renginius galimybė pasitaikanti toli gražu ne kiekvienam. Artimiausiuose merginos planuose nėra fotosesijos Playboy, tačiau ji sako, neatmetanti šios galimybės. Ji tik kol kas nuoga nesifotografuoja. Jos nuotraukose, kaip matote, nuogybė yra tik numanoma, tačiau visos svarbiausios kūno dalys taip ir lieka uždengtos.